2009 m. spalio 27 dieną žaidimų leidybos kompanija Riot išleido MOBA tipo žaidimą League of Legends, kuris buvo sukurtas pagal Warcraft 3 modifikaciją Defender of the Ancients, žaidimų pasaulyje žinoma kaip tiesiog Dota. Tačiau nei kompanija, nei visas pasaulis nė nenumanė, kokio populiarumo sulauks šis žaidimas. 2016 m. spalį, pasak leidėjų, į žaidimą prisijungusių vartotojų skaičius perkopė 100 milijonų vartotojų per mėnesį. League of Legends pasaulio čempionatas taip pat gali pasigirti įspūdingais skaičiais. 2016 m. vykusio turnyro metu prizinis fondas siekė kiek daugiau nei 5 milijonus JAV dolerių, o vienu metu turnyrą stebėjo net 15 milijonų žiūrovų iš viso pasaulio. League of Legends yra MOBA tipo žaidimas. Trumpiniai šifruojasi kaip Multiplayer Online Battle Arena, lietuviškai išvertus, daug žaidėjų apjungianti interaktyvi mūšio arena. Žaidime kaunasi dvi komandos, kurių tikslas yra sugriauti priešininkų pastatus ir galiausiai sunaikinti pagrindinę bazę. Žemėlapį paprastai sudaro trys linijos – viršutinė, vidurinė ir apatinė, kurias jungia džiunglės. Kiekvienoje iš šių linijų yra bokštai, kuriuos reikia nugriauti. Be to, linijose žaidėjams padeda žaidimo kontroliuojami personažai, kitaip žinomi kaip minionai. Žaidėjai mato tik tiek žemėlapio, kiek mato komandos nariai. Daugiau žemėlapio galima matyti įsigijus papildomų žibintų, kitaip vadinamų wards, kurie veikia limituotą laiką. Žaidimo pradžioje komandos išsirenka savo veikėjus, kurie žaidime vadinami čempionais. Tai unikalūs Runeteros pasaulio veikėjai, turintys savo istoriją bei unikalius sugebėjimus. Žaidimo eigoje kaupiami įvairūs resursai. Patirties taškai leidžia stiprinti jų išmoktus įgūdžius arba išmokti naujų. O šeštajame lygyje čempionas gali atrakinti stipriausiai į savo arsenale, vadinama Ultimate. Aukso pagalba žaidėjai gali įsigyti daiktus, kurie pastiprina čempiono daromą žalą ar suteikia atsparumo taškų. Kai kurie daiktai turi ir specialių savybių. Pavyzdžiui, leidžia išgyventi net apsuptam kelių priešininkų. Aukso už dyką niekas neduoda, jį reikia užsidirbti greunant oponentų pastatus ar nukaunant oponentų pakalikus ar neutralius monstrus gyvenančius džiunglėse. Taigi penki čempionai užima 5 skirtingas roles, kurios pasidalina skirtingose žemėlapio vietose. Viršutinėje pusėje, kitaip vadinamojo top, paprastai žaidžia daug žalos galintis atlaikyti bei daug minios valdymo įgūdžių turintys veikėjai. Centre paprastai kovoja čempionas darantis magišką žalą, galintis greitai nukauti oponentų pakalikus ar nukauti oponento veikėją su viena taikliai pataikyta savo specialių gebėjimų kombinacija. Apatinėje žemėlapio pusėje žaidžia šaulio ir pagalbininko rolės čempionai. Šaulys, kitaip žinomas kaip AD Carry, tai veikėjas galintis per tam tikrą laiko periodą daryti pastovę žalą iš saugaus atstumo. Pagalbininkas arba support saugo komandos narius, juos gydo, padeda pričiupti priešininkus ir žibintai stengiasi apšviesti krūmus, kuriuose gali slėptis kitos komandos čempionai. Na, o penktasis žaidėjas slepiasi džiunglėse, kuriuose renka patirties taškus, auksą bei keliauja padėti komandos draugams visame žemėlapyje. Žemėlapio pusė skiria upė, kurioje taip pat slepiasi ir stipriausi monstrai. Į žemėlapį atskriejantis drakonai bei iš pažemės išlendantis kirminas Baronas Nešoras. Paprastai šie priešininkai yra labai stiprus, tačiau čempionai juos gali nugalėti tik dirbdami kaip viena komanda. Kiekviena komando akistata prasideda nuo čempionų pasirinkimo ir jų draudimo žaisti. Tai ypatingai svarbi dalis, kuriai reikia iš ankstinio pasiruošimo. Pavyzdžiui, pasidomėjus priešininkų komandą galima nuspręsti, su kuriais čempionais jiems sekasi žaisti ir juos pašalinti žaidimo. Nuo čempionų pasirinkimo priklauso ir bendras komandos sąstatas. Paprastai yra pasirenkami čempionai, kurie dera tarpusavyje ir papildo vienas kitą. Prasidėjus žaidimui neverta iš karto pulti mušti su priešininkais. Paprastai žaidėjai po truputį žudo priešininkų minionus ir taip kaupia auksą, kad įsigytų daiktų. Vis dėlto kartais stipresni pirmą lygį turinti žaidėjai pasiryžta avantiūrai ir visi 5 vos prasidėjus žaidimui pasislepia kažkur džiunglėse, o pamatę pavienę auką iškart ją užpuola. Žaidimas įsibėgėja, kuomet griūna pirmieji bokštai ir komandos pradeda rinktis į masinius susirėmimus. Geriau besisekančiai komandai taip pat padeda ir džiunglių monstrų suteikiami pastiprinimai. Tačiau kaip žinoti, kuriai komandai geriau sekasi? Vienas iš didžiausių rodiklių yra aukso skirtumas. Jei komanda turi daugiau aukso, reiškia, jog ji gali nusipirkti geresnių daiktų, kurie prideda galios. O auksas, kaip ir anksčiau minėjome, yra kaupiamas greunant bokštus, žudant priešininkus, jų minionus ir džiunglių monstrus. Žvilgtelėjus į žemėlapį taip pat galima pamatyti, kiek kuri komanda jau yra praradusi bokštų. O kuo mažiau bokštų saugo pagrindinę bazę, tuo lengviau priešininkams į ją įsiveržti, sugriauti ir švęsti pergalę.
Kad League of Legends varžybas stebėti būtų patogiau, žiūrovas žaidimo ekrane mato papildomų langų, kurie padeda susigaudyti, kas vyksta žaidime. Viršutinėje juostoje yra nurodomi komandų pavadinimai. Kiek bokštų kuri komanda yra nugriovusi, taip pat rodoma, kiek aukso kuri komanda turi. Šiek tiek žemiau matome, kiek laiko praėjo nuo žaidimo pradžios. Pačiame viršutinės juostos viduryje matome, kiek kuri komanda yra nugalėjusi priešininku. Kairiajame ir dešiniajame lango šone yra matomi komandų žaidėjai ir jų slapyvardžiai. Po jais yra dvi juostelės – žalia, kuri nurodo, kiek žaidėjų liko gyvybių, o mėlyna, kiek žaidėjų liko manos, kuri naudojama burtams paleisti. Dešiniajame apatiniame kampe yra žemėlapis, kurio dėka galime matyti žaidėjo lokaciją ir objektų būseną. Kairiajame kampe matome tuo metu stebimo žaidėjo rodmenis, kiek laiko jam liko iki burtų paleidimo, kokią jis žalą daro, kaip greitai gali bėgti ir panašiai. Apačioje per vidurį matome lentelę, kurioje nurodyta, kokius daiktus yra įsigijęs kiekvienas žaidėjas ir kiek pakalikų yra sunaikinęs. Skaičiukai šalia reiškia, kiek žaidėjas yra nužudęs priešininkų, miręs ir kiek kartų prisidėjęs prie kitų žaidėjų mirčių. Įprastai vienas žaidimo mačas trunka 40 minučių. Pabaigai pateikiame svarbiausių žaidimo sąvokų žodinėlį. Midas – žemėlapio vidurys. Čempas – žaidėjo pasirinktas žaisti veikėjas. Leinas – viena iš trijų žemėlapio linijų – viršutinė, vidurinė ar apatinė. Minionai – žaidėjų nevaldomi personažai, kurie padeda kovoti linijose. Farminti – žudyti pakalikus. Dragas – drakonas. Išdodžinti – pabėgti iš pasalos. Ultis – galingiausias čempiono burtas. Pentakilas – situacija, kuomet vienas žaidėjas sunaikina visus priešininkų komandos žaidėjus. Vardas – žibintas, kuris praplečia žemėlapio matomumą. Spelas – burtas. Skatleris – vabalas esantis upėje, kurį nužudžius tampa žibintu. Flešas – burtas naudojamas greitai pakeisti čempiono poziciją. Egzostas – burtas naudojamas susilpninti oponentą. Genkinti – netikėtai pasirodyti oponento linijoje ir bandyti jį nukauti. Imti baroną – bandyti nukauti violetinį kirminą. Bildas – daiktų sudėtis. Geras bildas yra, kai visi daiktai tarpusavį dera ir vienas kitą papildo. Fontanas – vieta, kurioje atsirandi žaidimo pradžioje, grįžti apsipirkti bei atsirandi miręs. Invaidinti – įsivežti į oponentų džiunglės ieškant pranašumą. Taigi toks tas League of Legends. Tikimės, kad po mūsų gido žaidimas tapo mažiau painus ir daug įdomesnis.